Ir moksleiviai, šią gražią šventę vasario 16-osios pradėsime savo tautos himnu, todėl kviečiame atsistoti. Pagaliau ir į mūsų šalį rytoj ateis didžiulė šventė, todėl išvakarėse mes norime ją labai nuoširdžiai, džiaugsmingai, išradingai pažymėti. Mūsų tauta iš tikrųjų nuėjo labai ilgą ir sudėtingą istorinį kelią. Jūs šitą mokėtės. Kiek kartų mus okupavo, kiek kartų norėjo nutautinti, bet vis tiek mes išlikome gyvi. Mes 1918 metų vasario 16 dieną pasakėm visam pasauliui, kad mūsų tauta egzistuoja, kad mes gyvi, nors ir maži, bet gyvi su savo nepaprastai ilga, turininga ir gražiai istorija. Išbandyti savo jėgas mūsų sukurtoje, mūsų istorijos mokytojų ir muzikos mokytojų sukurtoje vasario 16-osios Viktorinoje. Taigi šį rytą, dėja ne vakarą, kaip visą laiką dažnai susirinkam į renginius vakarais, tai šį kartą mes rytą susirinkom. Taigi šį rytą aš mėginsim savo žinias vasario 16-osios žinias, kiek mes žinom apie savo Lietuvėlę, o jeigu kažko nežinom, tai sužinosim ir išeisim jau sužinoję. Taigi turėsim tris turus po 6 klausimus, 2 turai bus istoriniai, 1 muzikinis, susijęs su muzika. Taigi, nieko nelaukia, pradėkime ir minutėlė klausimo, vienam klausimui bus skirta 1 minutėlė, atsakymui suraityti. Nedemotyvuojam savo komandos narių, nesakom, kad nieko nežinai, nes paskui žinos ir nesakys. Taip kad visas mintys išklausom, turim lapelių ar ne, tai lapeliai, atsakymų lapeliuose turi atsipirti teisingi jūsų manimo atsakymai, o tie dideli lapai skirti jums užrašams. Na, o publika irgi gali prasibandyti savo žinias, ar ne? Taigi, istoriniai klausimai, pirmasis turas, taigi nieko nelaukia, pradėkime. Pirmasis klausimas. Tai 1918 metų vasario 16-osios Lietuvos nepriklausomybės aktas. Klausiame,
kiek žodžių jį sudaro. Varės turės reikia tą teisingąjį atsakymą. Sudaro nepriklausomybės aktą variantai A arba D. O teisingas atsakymas yra variantas A 122 žodžiai. Už atsakymą taškas komandai. Antrasis klausimas. Kaip vadinasi ši institucija akto pasirašymo dieną? Jūsų variantai yra labai teisingi. Variantas D Lietuvos taryba. Trečiasis klausimas, taigi, kokios tos trys valstybės, su kuriomis Lietuva praeitie buvo susaistyta, o dabar visus ryšius nutraukė. Ir čia reikėjo trijų ir teisingas atsakymas yra Lenkija, Rusija, Vokietija. Jei šį atsakymą parašėte, taškas jūsų ketvirtasis klausimas, kaipgi vadinasi pastatas ir kaip jis susijęs su vasario 16 diena. Labai įdomu. Taip. Ir teisingas atsakymas yra tas, kad tai yra signatarų namai ir čia buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas. Štai toks atsakymas yra teisingas. Penktasis. Kokiame laikraštyje buvo pirmą kartą spausdintas nepriklausomybės deklaracijos tekstas ir teisingas atsakymas čia yra Lietuvos aidas. Paplojam. Šeštasis klausimas. Kelintais metais ir kokiame mieste buvo surašytas nepriklausomybės akto originalas. Ir tai vyko visai neseniai. Tačiau tai nėra 2016 metai, tai yra 2017 metai. Berlynas, jį surado profesorius Liudas Mažylis. Štai tokie teisingi atsakymai. Nu, o dabar trumpa per tokelę, suvesim rezultatus ir pasižiūrėsim, kasgi kiek taškų pelnė. Kągi, atėjo ta iškilmingoji akimirka, kada jau visi rezultatai suvesti ir labai šauniai žaidė visos komandos. Išties, labai daug ką žinojo, ko nežinojo, sužinojo ir dabar jau žinos. Taigi, apdovanosime mes komandas ir kviečiam gimnazijos direktorių apdovanoti geriausias šios mūsų Viktorinos komandas. Taigi, ir dabar pradėsime nuo trečiosios vietos, kurią užima komanda, tradicinių klasių komanda, surinkusi iš viso devynis su visą tašką. Sveikinimai. Taip, antroji vieta atitenka sportinių klasių komandai, surinkusi iš viso 12 taškų. Na ir šauniausia komanda šio ryto promušyje yra mokytojų komanda. Sveikinimai visą tašką. Tik pusę taškelio neatsakyta. Taigi, štai tokie rezultatai. Rezultatai labai gražus. Lietuvos trispalvė mūsų ekrane, visi laimingi, gražus ir palinkėjimas būtų toks, kad šį savaitgalį labai gražiai atšvęstame
Vasario 16 dieną mūsų valstybei sukanka 101 metai.